Dešimta vieta. Rudy Santosas, tai 69-erių filipinietis, kenčiantis nuo labai retos ligos, žinomos kaip kraniopagus parasitikus arba parazitinis dvynys. Prie vyro dubens ir pilvo yra priaugusios dvi papildomos rankos ir kojos, kurios išsivystė, kai motinos pilve jis pasisavino savo dvynį brolį. Taip pat prie jo kūno priaugusi neišsivysčiusi galva ir dar viena pora spenelių. Yra tik maža galimybė, kad po operacijos Rudis išgyventų, galbūt dėl to jis operacijos atsisako. Anksčiau savo šalyje jis buvo įžymybė, nes keliavo ir dalyvavo pasirodymuose su cirku pavadintu Išsigimėlių šou. Devinta vieta – dvigalvė mergaitė. Manar Madzet gimė 2004-aisiais Kaire. Ji taip pat kentėjo nuo parazitinio dvynio. Manar ir jos dvynės sesuo buvo suaugusi per galvą. Jos dvynės sesuo neturėjo jokių galūnių ir galėjo tik šipsotis, mirksėti ir verkti. Būdama 10 mėnesių, Manar buvo paguldyta į ligoninę, nes labai sirgo. Ten buvo nuspręsta jas atskirti. Jos dvynė mirė po operacijos, nes negalėjo išgyventi be savo dvynės, kadangi neturėjo beveik jokių organų ir pakankamai kraujo. Mažiau nei po metų mirė ir Manar dėl smegenų infekcijos, kurią sukėlė operacija. Aštunta vieta – berniukas žuvis. Min An yra našlaitis berniukas, kuris gimė su keistu odos sutrikimu. Jam ant odos yra susiformavę žvynai, panašus į žuvies. Manoma, kad tokį išsigimimą sukėlė per karą su JAV naudotas chemikalas. Berniukui reikia reguliariai maudytis ir mirkti vonioje, kitaip jam pakyla karštis. Anksčiau jis buvo linkęs į smurtą prieš kitus bendraamžius ir aplinkinius, todėl jis dažniausiai buvo pririštas prie lovos. Tačiau dabar rado vieną draugę slaugytoją, kurią jis su malonumu prisileidžia. Dabar jo mėgstamiausias hobis – plaukimas. Septinta vieta – drambliažmogis. Josepas Merikas gimė 1836 metais Anglijoje. Kadaise jis buvo labai žinomas žmogus Londone bei visame pasaulyje. Jis gimė su vadinamuoju protėjo sindromu. Tai liga, dėl kurio jo visas kūnas gumbuotas, o kaulai išsipūtė ir deformuoti. Jo mama mirė, kai jam buvo 11, o tėvo jis buvo atstumtas. Jis dirbo vargingus darbus, iki kol su juo susisiekė šaumenas. Nuo tada jis buvo pagrindinis vieno šou dalyvis. Jo sceninis vardas buvo drambliažmogis. Dėl jo didelės galvos jis turėjo miegoti sėdėdamas. Vieną kartą jis nusprendė miegoti atsigulęs kaip visi normalūs žmonės. Nuo sunkios galvos jo kaklas lūžo, o kitą rytą jis buvo rastas negyvas. Šešta vieta – berniukas vėžliukas. Didier Montalvo – berniukas iš Kolumbijos kaimo. Jis gimė su melanocitiniais apgamais, kurie auga ant viso kūno. Ypač daug ir didelių jų augo ant berniuko nugaros. Molės jį praminė berniukų vėžliukų dėl jo apgamų panašių į vėžlio keltą. Kadangi Didieras buvo pradėtas per saulės užtemimą, vietiniai manė, kad į šį pasaulį jis buvo pasiūstas velnio. Dėl to jo visi vengė, jis neturėjo draugų, o jam buvo uždrausta lankyti vietinę mokyklą. Kai vienas britų chirurgas sužinojo apie berniuką, atkeliavo jo kaimą ir jam atliko sudėtingą operaciją. Operacija pavyko ir dabar Didieras eina į mokyklą ir džiaugiasi normaliu ir laimingu gyvenimu. Penkta vieta. Mandy Sellers iš Lankašyro, Didžiosios Britanijos. Jai buvo diagnozuotas tas pats protėjo sindromas, kaip anksčiau minėtam drambliažmogui. Ši liga labai reta ir iš vis pasaulyje buvo diagnozuota tik 120 žmonių. Protėjo sindromas Mandy kojas pavertė be galo didelėmis. Jos sveria net 95 kg. Medikai jai amputavo pusę kojos, nes jai ištiko kojų venų trombozė. Po operacijos likusi kojos dalis dar labiau padidėjo. Ji vis dar bando vaikščioti ir gyventi su naujais kojos protezais. Taip pat vairuoja rankomis valdomą automobilį. Ketvirta vieta. Petero Biekatonda. Tai berniukas iš mažo kaimelio Ugandoje. Jis kentėjo nuo kraniosontozės arba kitaip vadinamo kruzono sindromo. Tai kaukolės išsigimimas, kuris ištumė akies obolius iš akiduobių, o ausis nustumė žemyn. Todėl berniukas prastai mato ir girdi. Išsivysčiusiose šalyse šis sindromas sėkmingai išgydomas kūdikystėje, bet Petero šio gydymo nesulaukė, nes gyvena 100 km nuo ligoninės.
Berniuko kaimynai kankino ir vengė jo, todėl jis visad buvo užsirakinęs savo kambaryje. Kartą jo kaimelyje viešėjęs daktaras sužinojo apie šį berniuką. Vėliau surinko pinigų jo kelionei į Teksasą, JAV, kur jam vėliau buvo padaryta kaukolės operacija. Pusę metų jam buvo vykdytos įvairios procedūros ir operacijos, po daug skausmų ir komplikacijų, Petero viską išgyveno ir dabar laimingai ir normaliai gyvena savo gimtajame kaime. Trečia vieta – José Mastré, tai vyras iš Lisabonos, Portugalijos. Jam išsivysčiusi veido deformacija, kuri pradėjo augti ant lūpų, kai jam buvo 14. Metams bėgant, tai išsiplėtė po visą veidą ir galiausiai svėrė apie 5 kg. Vyras prarado regėjimą viena akimi, labai sunkiai kvėpavo, valgė ir miegojo. Jis taip pat praleido 40 metų be jokio gydymo, nes neturėjo pinigų, o jo religija gydytis neleido. Pasirodo, José ant veido augo keistas auglys, kurį išpjovė Čikagoje 2010 metais. Po to kitomis operacijomis jam buvo rekonstruotas veidas. Operacijos buvo sėkmingos ir José grįžo gyventi į Lisaboną. Antra vieta – medinis žmogus. Dede Kosvara tai vyras iš Indonezijos, kuris didžiąją savo gyvenimo dalį turi labai retą grybelinę infekciją. Epidermodisplasija verusiformis. Tai kai ant odos auga grybelinės karpos, kurios primena medieną. Dedei labai sunku judėti ir gyventi. Jo galūnės sunkios ir didelės. 2008-aisiais jam buvo pašalinti 6 kg karpų, tačiau vėliau jos vis tiek ataugo. Dedės liga yra nepagydoma. Pirma vieta. Alamjanas Nematilajevas. Berniukas iš Kazakstano. Gimė iš pažiūros sveikas ir normalus berniukas. Tačiau kai jam buvo 7, jo pilve buvo atrastas vaikas. Tai buvo jo brolis dvynys, kuris visą laiką gyveno jo viduje. Jam buvo išsivysčiusios visos galūnės, genitalijos, plaukai, galva, dantys ir šiek tiek veido. Daktarai sakė, kad tai buvo panašu į 6 mėnesių neštumą. Dvynys buvo parazitinis ir buvo gyvas tik berniuko pagalba, pasisavindavo dalį jo suvartojimo maisto medžiagų. Jis buvo sėkmingai išoperuotas ir berniukas toliau gyvena savo gyvenimą, nei neįtardamas apie savo brolį dvynį, kažkada gyvenusi jo viduje.